Šiandieną turim tokią misiją. Kažkur reiks paslėpti baidarę su visais daiktais. Čia kažkur tais įgrūst, kad nieks nepaimtų. Čia gal į viršų užsitempsiu. Ir nuo čia ir kluosiu, o mašiną palikti kitam mieste, iki kurio plauksiu. Ir nuo jo arba prasitranzuoti iki čia, arba autobusą pasigauti, jeigu spėsiu. Ką pavyko pasislėpti baidarę. Iš tikrųjų nuo kelio tai beveik kaip ir nesimato. Čia ant kažkieno namas yra, čia iš tikrųjų keliukas nelabai naudojamas. Kažkiek mato šviečia, bet nemanau, kad kažkas čia eis. Dar yra pakankamai anksti. O viską paslėpiau čia. Daiktai, kurių reikės po baidarė, kad nesušlaptų, irklai, pompos, viskas vietoj. Gal daug čia nelandžioja žmonių. Būtų galima dar kažkur tais toliau tempti, bet nemanau, kad kažkas čia eis ir lys. Dar plius mažas miestelis čia yra. Tai susirast, kas pavogė, nesunku. Ką autobusą praleidom, tai reiks bandyti mašina palikta. Važiuojam į nusikaltimo vietą. Atrodo viskas vietoj. Pasisekė labai, nes žmonės stojo labai, tai 3 skirtingas mašinas pasigavau. Viena buvo turistai iš Šveicarijos. Tai biškį pakalbėjom apie šitas vietas aplinkui, ką pamatyti ir panašiai, tai daviau biškį patarimų. Po to sustojo šiukšliavežis, pavežė biškį ir po to 2 močiutės sustojo, airės pavežė iki pat vietos. Tai pasisekė labai greitai atvykti ir viskas kaip palikta. Dabar ant vandens šoksim ir prasidės kelionė 37 km plius minus. Su vėju bus matyti, jeigu vėjas į nugarą, tikiuosi apie 5 valandas, jeigu priešinis arba labai šoninis nepatogus, gali būti iki 8 valandų šiandien. Tai bus matyti, kaip čia eisis. Na ką, traukiam baidarę iš krūmų. Čia susimetęs, iki vandens ten nusinešiu ir prasidės mūsų iššūkis. Svarbiausias skyriukas, užkandukai, biški kliošikiai tokioj, tuo jau beveik ant vandens. Nu ką, pajudam. Aišku, toks dumblynas čia. Pirmi įriai, dabar yra po 11:33. Žiūrėsim, kaip eisis. O kol kas tai vėjas tiesiai į veidą. Žiūrėsim, aišku, dar kaip čia filmuosis viskas, ar girdėsis, ką aš kalbu, nes tikrai yra vėjo nemažai šiandien. Ir pirmasis iššūkis yra, jau matosi tolumoj. Reiks gal pakeisti vaizdą, kad toliai biškį labiau filmuotų, o ne plačiai. Ir ten yra sąsiauris. Iš toli net atrodo, kad galbūt apsiskaičiavau visus šitus žemėlapius blogai.
jūrinius ir kad praplaukimo iš tikrųjų nėra, bet atrodo, kad yra praplaukimas, bet labai siauras. O čia toks pasidaręs kaip sūraus vandens ežeras, kur dabar esame. Ir labai mažas sąsiauris ten yra, tai reiškia, kad srovė gali būti pakankamai stipri, plaukiant pro tą susiaurėjimą tarp dviejų krantų. Ir visa tai vyksta dėl potvynių atoslūgių, tai matysim, kai priartėsim šiek tiek, kokia ten ta situacija, gal nebus taip blogai. Srovės yra šiek tiek, jūros bangavimo irgi yra. Žiūrėsim, kaip eisis, mes dar pakankamai esam uždaroj įlankoj po kol kas. Dar neišplaukėm į patį Atlanto vandenyną, kuris atsivers visai neužilgo mums. Trumpas sustojimas, atsigaivint, atsigert vandens, biškį užkandukų paimt ir judėsim toliau. Jūra tikrai banguota, vėjas didelis, nors ir buvo tikėtasi, kad bus vėjuota. Biškį kryptis vėjo yra pasikeitusi, bent jau šitoj įlankoj. Tai gali būti, kad biškį sunku bus išplaukti, bet čia tikriausiai ir sunkiausia dalis kelionės turėtų būti išplaukti į atvirą vandenyną ir po to jau turėtų būti tiesiog šoninis vėjas vietoj priešinio. Gerai, laukia dabar geri 5 kilometrai grinai prieš vėją ir prieš bangas. Bus šiek tiek darbo, gera valanda, gal virš valandos. Priklausys nuo vėjo viskas. Šuovėjos tikriausiai jau nelabai bus. Bandysiu dar į kito kranto nuplaukti. Gal biškį už kalnų kažkiek tais vėjo kryptis keistis. Prie šitos įlankos žiočių. Vėjų kryptis šiek tiek keičiasi dabar, kas yra geras ženklas. Judant toliau, nes vėjas tada bus mums labiau į nugarą negu šoninis. Tai dabar reikės biškį patekėti su šoniniu vėju. Kas yra geriau negu priešpriešinis iš greičio pusės. Bet iš stabilumo pusės šoninis vėjas ir šoninės bangos gali būti sunkiau išlaikyti kursą. Nes pati baidarė, pats kajakas visada nori plaukti tiesiai į vėją. Šiuo metu turim 4 balų stiprumo vėją palei Beauforto skalę. Beauforto skalė yra labai geras įrankis irkluojant jūroje, nes iš karto palei jūros būklę, palei vandens būklę gali pasakyti, koks stiprus vėjas yra ir kaip tai įtakos tavo kelionę. Tai 4 yra pakankamai dar geras vėjas, iš kurį įmanoma plaukti dar normaliai. 5-6 jau būtų labai sunku. Galbūt labai pasiruošusiam žmogui dar būtų įmanoma judėti, bet prie 5-6 jau tu beveik stovi vietoj ir
nejudi pirmyn, tik eikvoji savo jėgas. Prisišvartavom prie midijų fermos. Pakankamai populiarus dalykas čia yra Airijos vakaruose, Atlanto vandenyne auginti midijas. Tai auga ant tokių bujų. Galėsiu pakelt biškį šiek tiek. Gal matysis pačių midijų. Auga ant tokių šniūrų. Bandžiau pakeisti kampą, kuriuo filmuoju, bet atkibo lipuškai GoPro nuo baidarės, tai teks kažką kito galvot, kur čia mane užsikišus, nes neturiu jokio užsidėjimo geresnio. Bet čia matosi, tie bujai visi, jaučiasi šiek tiek vingavimo iš jūros. Mes judėsim tenais į kairę pusę tarp tos salos mažos ir šito kalno yra praplaukimas. Tai reiks prisisegt GoPro kažkur tais ir judėti toliau. Atkeliavom prie šito perėjimo kalidoriaus mažo. Pasirodo labai daug akmenų yra ant dugno. Kažkiek net matosi yra nelabai gilu. Tai bandysim vis tiek prasmukt pro čia. O jei ne, tai aplinkui šitą salą, kurioje gyvena tik tais avys. O atvykom ten iš toli. Iš toli net nelabai matosi, kur kalnai plius minus jau normaliai parkuota, bet dar tikrai didžioji darbo dalis likusi. Be rankų jau nelabai pairkluosiu, dabar taip už liemenės užsikišęs. Tikiuosi, kad kažkas matos. Vanduo labai nestabilus, mėto į šonus. Atvaizdai tikrai gražus. Gražus šlaitai tokie, akmuo visur. Bet jūra šiek tiek nerami šiandien. Žiūrėsim, ar įmanoma pralįst pro čia. Matau, akmenų ant dugno yra nemažai. Šiek tiek užuovėje. Aišku, nieko nesimatė pats pralindimas, bet šiek tiek užuovėje, šiek tiek vaizdo dabar pasiduoda. Bangos muša normaliai. Geras aspektas, kad čia tarp uolų biškį mažiau vėjo. Aišku, pats vanduo labai nestabilus, nes mušinėjas nuo abiejų šonų bangos. Vėl nukritom. Mušinėjas nuo abiejų pusių bangos. Tai gaunas toks specifinis efektas bangos, ant kurios labai sunku išsilaikyti stabiliai.
Bet ką, judėsim toliau. Tikiuosi po šitos sekcijos bangos bus ne šonu, o iš galo, tai galėsim surfint bangas. Ir tikiuosi, kad vėjas irgi šiek tiek bus iš galo. Tai būtų labai idealu, būtų labai paprasta pakelt vidutinį greitį mūsų. Nežinau, su tokiu subavimu, kiek išsilaikys tas GoPro čia ant manęs taip. Bet tikiuosi, kad matos kažkiek vaizdo to drumsto vandens. Daužo taip iš visų pusių. Nu, esam jau grinai atviram Atlanto vandenyne. Kelios salos tolumoje šviečia, kaip kurios didesnės, kaip kurios mažesnės. Matosi irgi, kai bangos muša tolumoje ten prie, jeigu matosi kažkiek tais prie salos laivas žvejybinis plaukia. Tikriausiai stosim čia papietauti. Tokia užuovėja biškį yra. Laikinamis. Čia irgi tokia sala maža. Kojas biškį pakirtė jau. Bet nuotaikos geros. Man atrodo, vėjas ir banga bus kaip tik mums į reikiamą pusę. Tai labai džiugina. Tai keliaujam toliau. Išsitiesti ir galim šokti atgal į baidarę.
užuovėjoje vėl sustojęs. Tai darė biškį semia vandens, nežinau, per šitą sijonėlį tiek pribėgė ar šiaip, bet gali vat su rankom imti ir semti. Dabar turėtų kaip vėjelis eiti. Su kyliu nuleistu. Tiesa liniją įdėsim. Štai jau normaliai nuplaukta. Sakyčiau, apie pusę kelio tikriausiai yra jau padaryta. Nes, žinau, fjordas, kuris bus pačiam gale, yra 15 km. Ir dar iki jo tikriausiai likę kokie, tikiuosi mažiau negu 5, bet galimai apie 5 km. Spūdingi vaizdai, biškį nulėjo, po to vėl saulė išlindo. Tipiškas airiškas oras. Žiūrėsim, gal pavyks pagaudyti bangų biškį. Reikia ir pažaisti kelionės metu šiek tiek. Žūt nesitaupo tikrai. Tokio sprinto biškį duoda. Gerai, po biškį judam. Fjordas pasiektas. Liko mažiau negu 15 km. Tikiuosi, kad vėjas dabar bus labiau iš nugaros. Ir labai iš šonų nepūs. Dar jeigu bangelės išliks irgi iš nugaros pusės, tai iš viso skrisim. Čia turime lašišų fermas. Matosi, kad tinklų nėra uždėta ant viršaus. Tai geras ženklas, kad tuščios yra šiuo metu jos. Kiek ryte reikėjo prieš vėją irkluot, tai dabar galim šiek tiek atsipūsti, nes vėjas grynai į nugarą pučia. Laikom tikriausiai pakankamai gerą tempą. Daugiau midijų fermų. Gal per kamerą matos šitam krante lyja. Šitam krante giedra. Įdomiai atrodo. Iš tikrųjų atrodo krenta. Tikriausiai, kad ir čia biškį ateina jau. Ir vėjukas prie to pačio. Ką greičiau įgausim. Prie to pačio. Labai puiku.
būtų beveik toli nuo Lietuvos. O Kalifornijoj gilo, vis lengvas vynas. O Kalifornijoj saulėtas dangus. Beveik jau grįžom. Matosi aikštelė tenais, kur pasistačiau ryte mašiną. Ir dar galimai mačiau žmonį aplinkui kažkur, kai galva išlindus buvo. Iš tikrųjų tai nuvargino tikrai šitą kelionę. Tiek 37 kilometrai jūra su šoniniu vėju. Gerai, kad paskutinė atkarpa buvo vėjas į nugarą. Tiesiog gali sustot biškį, apšilint, vis tiek neša veikiamoje kryptim. Atrodo, dar lietaus šiek tiek ateina. Daug šiek tiek matosi rūkas toksai. Tai tikriausiai dės, kol persirenginėsiu. Bet va, jau miestelis prie pat, jau kaip ir grįžom. Ir ką dar vieną vaivorykštį prie to pačio. O susipakavimo geriausias pagalbininkas, geras vėjas, krepšys. Viską nusineši į mašiną, tada gali ateit pasiimt baidarės ir nereikia visko biškį kraustyt ar nešt bėra kaip sunkiaus baidarės. Tai va, viską paimi, susikroviai ir namo arba laus.